Sveiki visi, su jumis sveikinus Kato, šiandien su manim Lauriks. Sveiki visi. Ir šiandien filmuojame naują Lucky Blocks modą, kuris būtų Fishy Fishy. Sveikas, karai. Kaip visados. Yra 32 laimingi blokai ir 5 labai laimingi blokai, kurie po 100%. Tai nelaimingų blokų nemokėjau padaryti, tai jo, varysime taip. Tai kokias tu pirmas atidarysi? Nu, aš tai tikriausiai galbūt paprastus šiuo arba vieną du blokį tikriausiai. Davai. Parodyk, ką gausi. O čia kuris? Sakai čia. Jesus Christ, kiek daug deimantų. Paturtėjau. Gerai. Ai, aš su gimodu dar esu. Gerai, tai laimingas blokas, 100%. Jo, labai daug airono. Kažkas gavo deimantą, kažkas labai daug airono. Kažkas. Matros, tušis buvo. Žodžiu, aš spėjau nieko gerai negausiu. Ei, water breathing away. What the fuck? Tu žiūrėk, aš galvau. What the fuck? O ką, aš... Ką, aš per tą laiką gavau? Nieko! Jo, tai čia kažkas vyksta. Jo, biškiai... Gerai, ką gausiu? Vėl tą patį šūdą. Kokia... Tu neįsiduoju, kokį iš Lucky Blocką gavau, ant to Lucky Block enchantmentas yra. Jo, tai aš jau spėjau pralaimėjęs. Nežinau, man tokia... Kažkodėl nuojauta. What the fuck? Aš vėl kažką gavau. Rai, of this very block. Shit. Tai, gavimo daug zuikio, labai daug zuikio. O, ne! Jo. Tai... Nelabai man čia sekasi kažką. Gizmo. Oh shit, užstrigau, ai ne. Oh my god. Ir mane vėl... Oit, mane, krypė, dar mėl, padėk. Ką tu gero gavai? What the f... Tu žertma. Mane vesi, kariperis. Prins, pro. Ai, ne. Eik tu, na. Tu supranti, kad su savo kariperis tu mane ką tik užmušė. Tipo, tave padėjo Vytis. Jo. Štai, užvėl. Ups, čia... Ai, žavės. Gavau kast... What for kast, o tiesiog gavau kruočią dimantinę. Nice. Jo. Ką aš ir gavau? Oh my gosh. Je, Dar vieną krimį. Debilas! Ne. Vėl kryperį ateina. Nesusprogdink. Ne, jis mirė. Fuck. Pirk duos. Ne. Žiūrėjau. Oh shit. Jis sam. Kiek žiūrų. Pala, aš ištrinu mobus, ok? Ne, ištrinu biškį, nes čia per daug jų kryperių tu. Gerai, žodžiu, gavau daug paprastų Lucky Blockų. Pagaliau, bent kažkas... Norėjau sakyti, bent kažkas normalesnio. Jo. Troll, jo. Oh shit, fish coin. Kodėl aš galvoju, kad aš laimėjęs? Ką? Alio. Dead bush, go. Dead bush, go. What the fuck? Kas yra? Gavau, kruočią žuvę, Thorns 20 lygio. Oh shit.
Bet kodėl aš galvojau, kad aš laimės? Ar tu laimės? Nežinau. Blowfish. Radom gal. A deadly gift from a tonic. Žia, vėl nieko negu... Vėl nieko negu, tiesiog tušės buvo. Nužudėm. Tu ir mane nužudėjai. What the fuck? Čia aš atsidūrėjau, man atrodo, tai sprogo. Kodėl tu toks, bet, dink nuo manęs, dink. Žiūrėk, čia bus, jei viskas spaudinta, oh my god. Žiūrim, kas bus. Nu, aišku, įkritau dar. Let. Dar šiek tiek tiesa, nusižudysiu, karočiai, mes čia kol kričiu, draugiai kalavo, tai... Ne, nusižudyti negalima. Nu, negalima, nusižudžiau jau. Netyčia. Aha, netyčia. Rai, tu neįsivaizduoji, kiek čia mobų, what the fuck? Čia dar vidurys, atskrandu. Draugis. Pala, kad neįsprogdintų mūsų arenos, ane? Dėjo, jo. Pala, ai ne. Oh my gosh! Gali... Tai buvo lanka, jis buvo susprog... Tu supranti, kad... Per tai aš negaliu normaliai visų blokų sudaužyti. Aš buvau radęs geriausią villagerį, kokį tai galėjau. Ir kas mane, blėt... Pysdink nuo manęs, kiek tu gali... Dar čia tai darinėsiu. Ne. Tu iš šiuo buvom. Oh shit. Dabar šiuo šūdus gaunu. Lucky fish. Oh. Lucky fish fish. Kas yra? Man atrodo, man pasigliučinė, nes visai nieko... Wow. Už deimutus nieko negaliu pirkti. Ar visai pasibūgė net tikriausiai, oh. Nežinau. Fuck. La? Galvojau, kad čia lucky villageris. Užšau, duok man kažką. Oh. Oh my god! Nelys prie mano lucky bloku. Gerai. Mane vėjas endermenai. Man pochui. Pala, aš man atrodo tu myrės esi nuo manęs realiai. Ir aš tu myrės. Tu, aš tokį nesveiką daiktą gavau, ta prasme, čia dėt geresnis už svordą. Ką? Bet... Nu, tipo, aš iškračiu pasanę šerdinės 200, tai... Liau nesakyt. Jo. Kalėjai nesakyt. Parašiu, beaconas pas mane yra šerpnis ir karočiui lucky blokas. Fish ir lucky block irgi dušim. Tai nežinau, man jį atidarinėti realiai. Ne. Aš tik gavau gerą diamond swordą. Tai... Dušim kardaros. Golimus gavau. Džiaugtis. Ką tu? Dar gavau poizinau šiaip dienę. O jezu. Aš tai džiaugiuosi, kad gavau biškį lucky blocką. Daugiau. Aš tai mirsiu nuo poizono, aš. Džiaugtis. Žinok, aš jau neįsivaizduoju, kiek aš lucky blocką atidarau. Nežinau, aš taip sąnį nebėra tų. Nu, dar 4, dar 100%. Oh shit! Baigsiu. Smite 3. Kiek liko 3 lucky block, 4 visai blocki, kiek liko. Pas mane dar 7. Taip žiūrėkite, aš jau pastavę dar aplinkui jų. Jo, matau. Jesus Christ. Vėl lucky. Aš miriau dar kartą. 100% atidariau, nieko nevyko. Nu, tai supratau. Tai... Oh my... Ai, gerai, realiai. Bet iškrito šitie. Jo. Turi idėją, kaip man visus užmušti. Pas mane dar yra lucky blocku. La, blondysim, jas neįžudyti aš. Jo. Mirsiu nuo vieno smūgį. Tu pabandyk man padėt, va. La, aš pažudysiu, nes savas šerpnės 200. Oi. Oi, sunku, kiek jau čia. Žiūrėk, dar golimas yra. Jo, jisai irgi padėjo truputį. Shit, miriau. Pala, difficulty, jo, padariau peaceful. Vaderiai dingo, ačiū dėl. Jo, čia buvo per daug truputį, ane? Jo, gerai, kad nepalėtų arenos, nes jau nedaug truko. Nu, nedaug truko.
Ir aš žinok nieko be gerą negavau iš tikrųjų. Vapščiai nieko negavau. Rimtai. Beaconas, tarkim mano bus vardas ir sponžus dar gavau. Ir tipo daugiau nieko. Visa, ir Lucky Potions. Ir dar fish gavau. Thorns, kur yra, nežinau ką jis gerą dar bet. Fish? Ane? Tipo. Jo. Ir aš tiesiog šarvus dar gavau. Viskas, daugiau nieko. Tai nežinau. Ei, tiesiog kas čia darosi tu. Kad ar šitos nubyt nebėra vieno? Žem, tai aš jau kaip ir čia jau pasiruošęs. Nu, tai aš irgi tikriausiai. O, ten Lucky Block daugiau nebėra, ne? Yra dar, žinok. Ai, tada ateinu dar pasimt. Nu. Žiūrėk, blėt, nepeizdin. Buvo dar šiandien. Ne, ne. O, aik tu nahai, dar kiek daugiau. Marki. Pla, ai, yra crafting table, buvo matau. Ten švaros pasgaminti. Aš manau, kad aš turiu šansą laimėt. Nu, aš žinok, nežinau. Tipo, gal maža, tipo žiauriai maža, ne? Mhm. Bet čia daug stuff nereikalingų. Bet žinok, aš turiu šansą. Nu, žiūrėk. Oh shit. Mining fatigue, turim tai? Nu tu, eik to sau. Nu žiūrėk, tu iš vieno hito nukirsiu, davai. Eik tu nach, tu ir man užmėtai, žinok. Tai čia tu jau taigi tą atspawn. Ajo. Nu, aš gerai negatru daugiau Lucky Block'o, taigi visam. Kaip man iškirsto dėl Lucky Block'o, pala? Aš pasimsiu pieno. Efekt tiesiog ročio. A jo, šiaip. Efekt. Efekt, kai jo tas clear. Jo, šiaip jums eina. Nes čia užmetė. Kažkiek ar buvo. Ai, dar žiek yra, lakia. Tai dar medžio dar yra. Vienas, du, šešis, penki. Rai, tai? What the fuck, čia kiek daug Lucky Block'ų. Su Diamond Block'ai statusi, karočia, ant tiek rich. Ką tu man pasakysi? Nieko. Turist. Buvo. Ne. Fuck. Eik tu nafus sumušiu. Ai ne, nesumušiu. Gal aš nutas bišinai dalykai nepratesuot. Kokie? Sakai. Iš šitų dalykų trenkt. Iš žuvies galiu tau per veidą. Kokio žuvies? Ne, negaliu. Ačiū. Gerai. Koks ten enchantmentas? Thorns 20. Gerai, žodžiu, aš kaip ir pasiruošęs, galim lėgti keramas. 3, 2, 1. Nunešiau. Supratau, karočia. What the fuck? Eik so. Kiek žiūrų. Parai, tai tada klėrinu savo. Aš čia turiu dabar, ai. Aš čia net nieko neturiu, ta prasme. Net Golden Apple neturiu. Rai, tai... 3, 2, 1, go. Taip pat, tai irgi turi tą šakelį? Ne, nieko neturiu. What the fuck, kiek aš tau damage'ą dariau? Tai kaip nori mirt? Kiek tau damage'ą, kiek aš tau damage'ą padariau? Aš turiu dvi linijas, šiuo du čia. What the fuck, tu man čia čia... Ei, tada. Du šimtai šeknis, neveikia. Ir aš turiu šartis 500. Aik tu nafik, aš tik 200 turiu. Palakal, aš atsigilinsiu. Okei.
Na šiaip galim varyti, gerai. What the f... Iš buvo tau? Ai. Netyčia. Pane, sužudys. Ai, mama. Nu tai varom trečią kartą, ne? Mhm. Ką įdomu, šitas daro, aš tik nežinau. Davai. 3, 2, 1, go. Tuoj vėl muneš mane. Pas tavo belė koks lankas. Jo. Tai... Čia neįmanoma buvo laimėti, nes aš nieko realiai gero negavau. Jo. Žia, nori paivairinti biškį žaidimą? Mam. Ateik čia. Šitą. Reisim su šitais. Oh, shit. Bus įdomiau truputį. Nu, davai, ne? 3, 2, 1, go. Nori su lanku nuneši? Kas čia buvo? Pala. Pala, kodėl? Žodžiu, man buvo lemta laimėti. Pala. Ai. Ai. Pas tavi yra tas dalykas. Pas mane forncai. Štuk. A ne, 100 tik tais. Tai dėl to aš kitau, kaip tu aš mirštų pas tavi. Dvi dalis. Jis kaido. Man buvo lemta laimėt. Tai čia jo, čia jau. Jo. Rai, tai... Atsveikinu tada. Tai va, su jumis buvo Kajotas ir Lauriks. Jo. Ir jo, iki kito video. Iki. Pala, aš dar noriu vieną dalyką padaryti. Nu. Ai. What the fuck? Aš buvau sprog. Pagalvau, kad sprogs viskas man. Trauk.